Labadiena, gerbėjami Plungės gyventojai ir svečiai. Aš Tomas Danilevičius. Šioje laidoje pristatysiu VŠI vandens bokšto trečią kartą organizuojamą performansų festivalį Simbolis. Ir kalbinsiu mūsų šiandienos pašnekovės Redą Aurylaitę, šio projekto vadovę ir iniciatorę, ir Aušrą Trakšelytę, kuri grįžusi iš sostinės į gimtą miestą Plungę. Ir Aušra yra dailėtyrininkė, parodų kuratorė, kultūros renginių organizatorė, mokslinio darbo sritis šiuolaikiniai erdviniai menai, šiuolaikinė skulptūra, įvietintas menas. Taigi, laba diena. Labą dieną. Sveiki. Ir pradžiai norėčiau paklausti ir klausiu Redos, kaip iš vis ir kokiais metais, galbūt primint mūsų Plungės klausytojams radijo, įvyko pirmieji pasirodymai ir iš vis iš kada kilo ta idėja surengti šitokį projektą. Taip, jau iš tikrųjų tas įvyko jau seniai, nes jau yra 2016 metai šiemet, o pirmasis performansų festivalis įvyko 2012 metais, o idėja kilo nuo to, kad nuo 2009 metų pradėjau domėtis menais, susipažinau su menininkais, kurie daug vežėsi į parodas, į performansus. Ir pačiai kilo, pradėjau daryti pati performansus ir tada 12 metais pasiūliau Tomui, kad organizuojam ir tai mums pavyko, iš tikrųjų, gan daug menininkų atvyko. Antrasis performansų festivalis įvyko 14 metais, kuris taip pat sulaukė ir dar daugiau menininkų ir skirtingų. Iš tikrųjų, mums tikrai reikia pasidžiaugti, kad performansų festivalis praturtina naujais dalyviais, naujomis išraiško formomis, kurios sulaukia įvairių žiūrovų reakcijų. Taip pat renginys kiekvienais metais pavyksta ir mums kiekvienais metais yra vis naujų uždavinių, kad kažkaip kitaip padaryti ir sukviesti dar naujesnių atlikėjų. Ir kadangi šiemet 16 metai, savo įsikėlėm naujų tikslų, tai daryti 2 dienas ir kad būtų kuo įdomiau ir pamatyti užsienio atlikėjų performansų. Tai dalyvaus šiemet ir 2 menininkai iš užsienio. Tai Gulinas Michailas ir Igoris Kazunas. Dėkui. Ir tada aš paklausčiau Aušros, ar kažkokie panašus renginiai vyksta Vilniuje ar kitose miestuose ir kiek jie yra aktualūs šių dienų meno kontekste. Tai iš tiesų gal sakyčiau, nesidomiu performansų taip stipriai, nes tai yra tikrai išskirtinė ir savita šiuolaikinio meno forma. Ir dėl to gal sunku būtų taip nupasakoti to performanso arba performanso festivalio intensyvumą ir kiek dažnai ir kaip dažnai jie vyksta. Turbūt, man atrodo, Reda, kuri domisi išskirtinai performansais, gal labiau yra su tuo susidūrusi. Tačiau žinoma, kad performanso jų daugiau ar pavienių performansų tikrai iki šiol yra realizuojama, vykdoma. Tai yra tikrai viena iš to šiuolaikinio meno rūšių, kuri nepraranda aktualumo. Istoriškai, gal žvelgiant, iš tiesų performansas, toks jo paūmėjimas, pagausėjimas ir intensyvesnis gyvavimo etapas buvo
būtent nepriklausomybės pradžioje, tai yra 89-91 metais, kai iš tiesų tas performances buvo labai nauja raiškos forma ir ją, žinoma, menininkai norėdami kurti šiuolaikinį meną ir rinkdavosi ir patys vykdydavo ir mes žinome iš to meto ir Postars menininkų grupė ir Žalias lapas, kuris tikrai ne vieną performansą įgyvendino. Turbūt dabar Vilniuje gal labiau yra jau rengiamos tos retrospektyvinės parodos, negu vykdomi ir įgyvendinami nauji performansai. Tai tarkim, kadangi šiais ir praeitai šiais metais buvo Postarso, tarkim, menininkų grupiai 20 metų sukaktis, tai buvo surinktos ne dvi parodos, viena tokia retrospektyvinė, vykusi Šiuolaikinio meno centre. Tiesa, jinai buvo surinkta 2009-2010 metų sandūroje. Ir visai nesenai, rugpjūčio 14 dieną, baigėsi kita paroda, kuri irgi pristatanti Postarso kūrinius, performansus. Tiesa, ta paroda gal buvo labiau orientuota į pačią dokumentaciją, nes žinom, kad performances yra vėlgi pasižymintis labai tuo, kad tu turi dalyvauti performanso vyksme, menininko įgyvendinamam meniniam veiksme, nes iš tiesų kažkokia forma dokumentuoti performansą yra super komplikuota. Ir nei fotografija, nei video medžiaga kaip ir negali perteikti to momento, kada yra gyvai įgyvendinamas, gyvai vyksta performances. Ir, nes būtent, bent jau mano manymu, tai performances yra, kai menininko atliekamas veiksmas persidengia su žiūrovo suvokimu, dalyvavimu tuo metu ir būtent ta jungtis ir yra turbūt performanso stiprioji pusė. Dėkui. Dar mes pakalbėsim apie patį performanso formą kaip meno išraišką, bet aš dar norėčiau paklausti Redos, ar kiek žinau, ta prasme, kad šiuo metu, kai vyks Plungėje performance festivalis, vyks ir Kaune. Taip. Tai ar nekomplikuota, ar iš tikrųjų liko dar menininkų, ar kuo išsiskiria mūsų tas festivalis? Iš tikrųjų viskas labai gerai gaunasi, nors ir su organizatoriais kalbėjomės ir jie pradeda penktadienį ir baigia sekmadienį, pas juos vyks 3 dienas nuo 16. Čia reikėtų paminėti rugsėjo 16 ir 17 dienomis pas mus, o Kaune nuo 16 dienos iki 18. Ir planuojama padaryti tiesioginę transliaciją, kad kauniečiai matytų pas mus, kas vyksta, o Plungėje matytumėm, kas vyksta Kaune. Ir laikas iš tikrųjų stengiamės sudėlioti, kad galėtumėme matyti. Ir iš tikrųjų pas mus daugiau lietuvių dalyvauja, pas juos užsieniečiai. Tai ir manau, kad pas mus nėra sunku iš tikrųjų gan sukviesti, nes manau, kad Plungė išsiskiria vis tiek tuo, kad dar yra provincijos miestas, kur nevyksta daug festivalių kaip Kaune, Vilniuje ir iš tikrųjų, manau, mes tuo išsiskiriam. Aš dar paklausčiau ir klausiu, iš tikrųjų reikėtų sakyti, kad, ar Aušrai geriau matyti iš šalies ir pažiūrėti, ar reikalingi tokie renginiai, bet taip atvirai, ta prasme, provincijai, kaip įvardino Reda, tokie mažesniuose miestuose, ar reikalingi tokie, kurie galbūt šiek tiek išbalansuoja tą miesto erdvę, ar reikalinga aplamai rodyti tokio pobūdžio meną viešosiose erdvėse galbūt? Tai tikrai nuoširdžiai manau,
kad tikrai reikalinga visų pirma gal dėl pačios raiškos, dėl pačio performanso pasirinkimo, nes tikrai jo net didžiosiuose miestuose, na, sakau, bent jau tiek, kiek aš taip nesidomėdama konkrečiai performansais matau, tai tikrai jo nėra daug, o tai, kad performanso festivalis nedidelė mieste regione yra organizuojamas, rengiamas, tai manau, kad čia yra labai didelis darbas ir sveikinu Redą pasiryžusią tai daryti, nes, na, žinoma, yra turbūt lengviau įgyvendinti tokius projektus, kur visuomenė yra atviresnė naujovėm ar aplamai nėra, iškart save izoliuoja ir sako, aš čia nieko nesuprantu, man čia neįdomu, bet dažniausiai žmonėms būna neįdomu dėl to, kad jie bijo, nes nesupranta. O iš tiesų tai, kad yra nepaisoma to ir vis tiek daroma ir jau keletą metų iš eilės, tai manau tikrai yra reikalinga ir gal ne iš karto žmogui pasijaučia tai, ką jisai matė ar ką išgyveno kažkokio užmatyto performanso metu, bet manau, kad su laiku tai tikrai vis tiek kažkaip grįžta, žmogus permasto. Ir be to, man atrodo, kad Plungėj tikrai nėra visai žmonės izoliuoti ir tikrai bent jau iš savo artimųjų girdžiu, kad jie stengiasi ir apsilankyti koncerte, jeigu tik tai vyksta, ir nueiti kažkokį viešoje bibliotekoje vykstantį renginį, tai manau, kad aš labai tikiuosi, kad ir performanso festivalio metu irgi tos publikos yra sulaukiama ir manau, kad nereikėtų bijoti tai, kad kažko nesuprantam, nes iš tiesų sekti tą šiuolaikinio meno srautą ir jo visas naujovės tikrai yra nepaprasta ir gana sudėtinga, nes dažnai tai tu turi turėti tam tikrą išsilavinimą šitoj srity. Bet kita vertus, sakau, mano nuomonė tikrai, jeigu ir nesuprantam, tai nereikėtų to bijoti, nes, kartais pasakysiu, kad ir specialistai nesupranta ir tenka jiem patiem paskiau pasidomėti, pasikalbėti su menininkais, o Plungėje, man atrodo, kad tai yra gera galimybė, nes, yra gana siauras ratas, ir tada ir patys menininkai, jie turbūt yra linkę labiau bendrauti su publika ir, žodžiu, iš ilgo pokalbio, tai turiu omeny, kad tikrai labai džiaugiuosi, kad šitas festivalis vyksta būtent Plungėj. Dėkui, ir po pertraukos dar pakalbėsim apie patį performanso formą meno.